Turim 3 ryto ir šiandien skrendam į Estiją pagaliau. Šiam momentui pretty boy. Nori miegot? Labai mėgau valandą. Aš atrodau baltas, blė. Nu, labai. Aš atrodau purvinas, o tu atrodai baltas. Man reiks jau nusiskusti. Mano paėmė kuprinę. Trūs iškrito, kad darė. Dirsam iškrito. Galvau gal dėl sterų, kuriuos vežuosi. Gal... Mor. Iškina. Fucking shit. Let, seni, tu beveik prie manęs sėdėsi, dabar smirdėsi tas būti. Kvepėsiu kapuos. Skrendam į Estiją, pirmas varžybas. Pirmo sezono, pirmas iš 4. Fun fact, Domo mergina dabar mus laipins į skrydį, nes jinai yra flight attendant, skaitos, ne? Jo, aš sakau, jei galėsiu tą pabučiuot, sako, ne, nes biški ne. Ne. Sveiki. Čia aš. Į Autiką. Atsiprašau, labai kur jūsų vietos yra? Visos čia teisingai atsisėdat? Taip. A ir C? Nu tai mes visi 4 kartu, tai... Ai, gerai Jo. tada. O. Va, dar vienas natūralus bodybuilderis. Tu prepė jau, karačia, tu negali ėst. Tu prepė tavo... Kaitin nuo vienas baigės. Žodžiu, bičias varys irgi rudenį dėl prokortos. Easy skridukas, valandą laiko. Chill šis. Pasnaudžiau. Dabar ką darysim ir naudosim iš šito krepšiuko, mes neskysim. Atvarėm pavalgyt, ryžių dribsniai. Pirmas dienos mylas, 8 valanda. Prisipirko keksiukų, čia žodžiu brepų. Aš norėčiau tų keksiukų irgi dabar. Bet kol kas dar negaliu. Bet kvepia gerai. 100 gramų ryžių dribsnių, 100 bananų, 30 sviesto. Kiaušinis, rūkyta lašiša, daržovės, morkytė matau, yra kopūstėlis va. Laikau namus. Laikai namus. Laikau ar... Ne, laikai nei kiek šis. Va dabar laikai. Bema, čia gražu tai esti iš tikrųjų. Pasidėjom kofeinę kokias 2 valandas, nes čia kinas nuo 11 tokių. Pavalgėm, dabar varom į hotelį pabiškiu. Bet gražu čia Taline, dar mes čia... Esu buvęs vieną kartą kažką 10 klasį, bet tikrai nice miestas labai. Sausainius už 3 eurus tokius, tokio dydžio, what the fuck. Tai, dabar čia svajonė, man sausainiai vienas mėgstamiausių dalykų mano iš jūsų. Blemba, šitą gatvę reikia atsiminti, tie sausainiai... Tokį va vieną sausainiuką norėčiau, tikrai. Visai neblogai. Turim vieną kambariuką. Čia King's Bed matau. Kas mėgo čia? Ne tu, okei. Fucking virtuvė. Saldainių yra. Talino saldainių. Telikas. Visai nieko. Ai, dar turim kambariuką. Blet, Hebros gali atvažiuoti? gal čia ir miegosiu aš? Ir fraidį turim? Vindžio. Ir mikrobangė, blemba, labai gerai. Labai gerai, žiūrėk, kiek kėdžių, blem, čia galim visą šaingą. Aš galiu šitą miegos? Gali, aišku. Zaibės. Žiūrėk, vyno palikta. Žiauru, kalsim pavarį. Jeigu laimėsiu. Jei nelaimėsiu, nieko nekalsim. O jeigu netelpu prie stalo. 100 ryžių, 100 vištos, 15 alyvuogių aliejus. Ką tu rėkau istoras? Skanu. Fucking skanu. Turėjom atgabent sausainius, mūsų komandos narės tokios. Nepavyko. Nu, taip, long story short, nepavyko. Jo. Dar reik biški paragaut. Paragauk, ne? Jau blogiau nebus. Geras? Šiaip žiauru. Žiauru? Eik, Bus skanu, man. O čia viskas gerai, yra 2 minusai. Vienas, tai kurvo labai ten siauras sėdėti yra, kurvo pizda siauras sėdėti yra. Kitas, karoči, labai didžiulis veidėlis prieš tave, tai tu matai, kurvo, kaip tu viską atlieki. Tai nelabai smagu, kurvo, matyti savo sukištą Visai cukrus ant kurvo greikas su žuvim. Ar tai žipsnelis? Cukrus, bet. Negam, kurvo, šiandien žinok, tikrai toliau šnekėti. O, duris uždarysiu, gal biškį daugiau atkristi.
Ką manai? Gerai, nu. Normaliai, bet reikia pakraut. Nu, aš manau, kad, blėt, kažkaip... Turim paės daugiau tikriausiai. Biški maisto. Bet šiaip viskas labai gerai, gražiai žiūrisi, viskas ok, tikrai. Stilo gražiai. Čia iliuzija. Sveiki. Bikini. Varom į registraciją. Rockstar Life. Davai, likom. Labą. Dėkitės batus, rūbus, kad čia kuo greičiau mes pasuktume, žinai, ir... Viskas labai okei. Tai taip čia atrodo viskas išklijuota. Pabiškai kviečia. Eisim grimuotis, bet negalėsiu filmuoti kaip grimuojus. Ten nogi žmonės buvo, arba tik su kojine ant tam tikrų vietų. Pažiūrėjau ūgį, 1,75 buvau, tai reikštų žemesnė kategorija. Ir po to treneris pajudino, žiūrėjau 1,76 ten su kažkiek, tai viskas ok. Telpi, Tomai? Telpi? Domo alkūnė man remia šonkulis. Jeigu giliai įkvepiu, jaučiu jo alkūnę tarp šonkulių. Viskas, jau grįžom namo ir čilas, realiai iki vakaro visiškai nieko daug nedarysiu. Turiu 2 valgymus likusius. Su treneriu tarėmės, kad tikriausiai paskutinis valgymas bus šiek tiek daugiau maisto. Kad biškai būtų dar pilnesniems. Nespaudėm tiek maks, nes tiesiog čia kaip ir tikslo dalyvauti labai nebuvo. Aš happy, kaip atrodo viskas. Dabar ilsėtis, valgyti ir mėgautis atostogom savo. Šiandien eisiu ganėtinai anksti miegoti, 6 ryto turiu keltis, 7 ryto 2 sluoksnis grimo. 10 val. Startuoja varžybos, aš turėčiau lipti apie 11. Žiaurų, crazy pagalvoti, kad jau startas. Dar atrodo nesenai buvo gruodžio mėnesis, atrodo tas pavasaris iš vis labai net nerti. Ir dabar žiūri jau startas ir 6 savaitės iki pabaigos, tai čia reikia mėgautis, nes to įpysti ir nebebus jau tik tai. Bet šitas pasirašymas special. Tai nėra taip tik tai, kad sieki kažkokio tikslo tam kultūrizme, bet per tą laiką ir kiek šiaip dalykų pasikeitė, kalbant ir, pavyzdžiui, apie darbo pusę, filmavimo, kontento kelimo. Čia aš vieną didžiausių baimių pralaužiau per pasirašymą, tai pradėti kelt, rodyti save. Nežinau, kažkaip smagus jausmas parodyti tą kultūrizmą per savo, kaip aš išgyvenu viską. Turiu tą stiprų norą, kad paimti ir laimėti, aišku, gali ten būti visaip, bet žinau, kad padariau viską. Ir kaip ir neturėjom lipti šitose varžybose, čia Estijoje, lipam tiesiog toks for fun gaunas, pasibandyti. Gegužės 22 finalai, kad būt tenai būt best, o ne dabar. Vis tiek noris man tas competitive aspektas manį toks, vos nenoriu eiti miegoti, kad rytoj būtų rytas ir kad startuot. Didžiausia baimė, kokią turėjau, tai yra atrodysiu, kaip atrodžiau savo prieš paskutinėse varžybose 2024 metais rudenį. Ten nebuvo blogai kaip pirmam sezonui, bet vis tiek buvo tam tikri dalykai, pavyzdžiui, kaip kojos, kur kojos neatrodė labai gerai. Noriu, kad būtų daug geriau už tai, kas buvo prieš tai. Nes ir tikrai įdėjau daug darbo per tos metus su pusę, ta prasme, visą tą off-seasoną iki dar pasirašymo. Bet I love this shit, tipo, kaip pagalvoju. Net visą kelionę aš dabar su 3 savo draugais atvažiavau čia tas tiesiog ne laikas kartu, bet kaip ir varžybos. Ir sunkiai apibūdinamas jausmas, bet labai labai smagus. Manau, kad tiek šiandien iš manęs. Eisiu dar pavalgyti, prisiduoti treneriui ir eisiu miegoti. Ryt kuriuos medalį sudėsiu. Backlet. Nes prakaituojasi, spausti. Vai, gerai. Blebė toks, Bet jau penus, Geras. Septynios ryto,
Let's fucking do this shit, motherfuckers. Good morning. Toks backstage'as. Rūbinės kažkokios. Smirda čia netuliko. Norėčiau šiaip gal kažkur kitur pasidėti daiktus. Sluoksnis ten odan. Čia šiaip tokiam rusybiški esam. Nežinau, ką daug pasakyti. Jaučios ramus. Jeigu dar vakar ir buvo kažkokių nervų, tai šiandien iš vis chill. Toks. Tiesiog laukiu varyti ir viskas. Dar vieną valgymą padarysim, biškį ekstra medaus įvarysim, sakėm, su kitu valgymu ir viskas kaip ir, tai feeling fucking good. Aš galvoju daryti front double, įeiti į classic. Nuo proporcijos pradėti. Jo? Nuo let's spreado? Ne, nuo proporcijos. Ai, nuo spreados. Ateini iš karto. Na gerai. Proporcija. Double. Side, okei. Side, back double. Ir tada rodyk ne šitą, o po back double rodyk šitą. Jo. Puiku. Didelis progresas nuo praeito sezono, kas ir svarbiausia, kaip šitom varžybom tiek spausta, kabutėse spausta labai jau, tai sakyčiau 10 iš 10. Aš labiausiai bijau, kad užlipsiu, dar neužlipom, bet kad atrodys taip pat kaip, pavyzdžiui, Lenkija ar Latvija. Ne, vizualiai 5-7 kg ekstra, vizualo, didesnis, tankesnis, kondicija, toli gražu dar ne pikinė, bet labai jau graži. Iki Maroko, ten bus nice, žiauriai nice, nes dabar bendras package'as, kuris yra sudėtas, tai yra, super gerai. Tai čia, ko geriau galima norėti. Tai šiam momentui pretty boy. Keep it tight. Okay. Yeah. Perfect. 125, 127 switch. Hold it. Perfect. Woo! Right there. Keep it tight. You guys, you can leave the stage. Yeah. Baigęs lipimas mano, likau stebėti varžybų. Tikriausiai likau antras, bet dar nėra finalų. Tai dar neaišku. Pirma vietoje biržas atėjo žiauriai plyšęs tipo. Plyšęs iš tos pusės žiauriai ryškus. Jau mačiau backstage, kai jis pozavo, nors ir nėra gerai žiūrėti, bet mačiau, kad belenkai geras. Tai va, turiu duoti jam tą, žinai, kad dar finalas, jeigu išleis mus pasipozoti, aš ready to go. Labai greit pozas suka, mes iš salėje būna laikom 10 sekundžių pozą vieną, čia išmetam, porą sekundžių vos peini pereiti jau kitą, žinai. Kaip viskas būtų su jie, jeigu suktume daugiau pozų, kelis ratukus, nes būna pavargsta kai kurie ir būna ragas. Tikiuosi finalė duos šansą šitą, bet visais atvejais viskas good. Pasižiūrėjau pats stories ir kiek filmavo žmonės, kaip atrodau, tai man vizualas pats viskas tikrai labai patinka, daug stipriau už pirmą sezoną, tai dar galbūt turėsiu šansą ir galbūt paimsiu. We'll see. Ačiū labai už palaikymą visiems, ten toksime istorijų žmonės replyina, viską rašo patys nuo vakar dienos, kad žiauriai daug reiškia, žiauriai smagu. Gal tą palaikymą tokio? Žiūrėsiu, jaučiu kokios. Varom į finalus. Varom į finalus. Davai. Liko man 3, ką padarysim, žiūrim varžės, naudot, nesiparinam, žinom, ką daryti dabar toliau. Thank you guys. Best team. Estonia apart from Lithuania. Valgysi sausainį? Valgysim sausainį. Man tai tipo skanu, aš vakar valgiau. Rimta. Ką sakai, Žygi, ką sakai? Rimta. Kiek duodi iš 10? 9,9.
Gerai, Ilzė, kiek duodi iš 10? 10. Kaip kad ir ištirpęs atrodo tragiškai, bet žiauriai gerai. Ne, reikia susitvarkyti paskui, žinai. Ne, reikia. Žodžiu, cute Tomukas, aš jau po dušo pagaliau. Tomas nupirko cute'alas man va tokių. Kad laimėjau. Ir čia šiaip pripirko maistelę visok. Fucking hell. Eisim paės kažkur. Eisim well deserved maistelę. O po to pabazarinsim po vakare po viską. Padarysim recapą, kaip čia viskas. Privalgiam sausainių, po sausainių varom kažko biškį suresnį. Tai yra burita. Mėsos, Mėsos, jo. Paės tau, man. Šiandien ir rytoj galiu ką noriu valgyti. Man nieko nesakė, bet... Meals free, rytoj norėsiu sušių. That's it. Mano norai. Varom valgyti. Po varžybinę. Love it, love it. Tai reikia susimokėti už tos čipsus. Tai yra toks tikras maistas. Boom. Boom. Gerai. Nice. Dai, Domai, šok. Šokį, davai. Nu tai na. Čia mečių, pas kurio visi norėjo. Būro, čia, ble, viena sėdė ant sofos, du vyrai. Atvirai įvardyš toks ką? Palauk, reikia geresnį vaizdą. Boom. Nusutar. Tau, Domai, daugiau prasisuk per visą. Wow. Domai, šikliukai temk. Ir gali tikrai lecus daugiau išmest. Ir nuspaus pačiu žemyn. O. Galva, tiesiai Domai. Gerai, front double. Bet skirtingai, ne? Ai, tu nahu, man tai, ble, sunku. Gerai, neverk, bet. Sai čia. Tu galvoji, mums šiandien lengva buvo, ne? O. Skirtingi privalumai, žinai, pasadėjau. Bet skirtingai privalumai, tikrai. Dar prasisukti Jo, krūtinę Domai. visą daugiau. Taip, paleidžiam vakarus. Vaistelis ir pozuoja. Tai va, yra kelios dienos po varžybų jau, grįžau namo. Dieną po varžybų ir varžybų vakarą turėjau galimybę valgyti viską, ką norėjau, kiek norėjau ir aišku protingai. Pavalgiau sušių, valgiau sausainių visokių, bet jau dabar antrą dieną kaip vėl esam režime, nes sekančios varžybos yra Lenkijoje ir yra jos gegužės 10 dieną. Tai iki to laiko mes jau realiai kaip ir turim paruošti formą tokią, kokią atnešim finalę. Tai nėra tiek ir daug to laiko, tai čia mažiau nei 4 savaitės jau, 3,5. Pagrindiniai trūkumai, tai kas buvo, tai tikriausiai tiesiog ryškumas. Ką ir kaip ir žinojom prieš lipant, ypatingai ties kojom. Tokia kojos tiesiog šikna yra tokios vietos, kurios nueina paskutinės, ryškinant, išpozuot ir parodyti kiek įmanoma tą vaizdą geresnį ir kad noriu laimėti, bet nebuvo užtektina ir viskas ok su to. Fair. Mes labai gerai galėjom pasižiūrėti, kaip atrodo tas vaizdas ant scenos ir ko mums trūksta. Tai nors ir kaip ir taip žinom, kad ko trūksta, bet žinom, man ko padirbti. Šiek tiek kai kurias pozas pajudint, tuo pačiu su mano laisva rutina, kuri nėra vertinama, bet vis tiek duoda bendrą tokį tą vaizdą su ją. Daugiau įdėti darbo padirbėti. Ir jo, šiaip visumoje tai šiaip labai gerai buvo. Tai vat viskas, dirbam toliau. Gegužės 23. Marokas, Marakešas dėl pro kortos. Tai va, bandysim tapti pirmų natūralių pro. Kažkokie šansai? Fuck knows, nežinau. Priklauso nuo ko, kas atvažiuos ten, kokie dalyviai, bet nežinau, tikiu savim, tai let's do this shit. Susitiksim kitose varžybose tikriausiai.